Na, džiaugiuosi, kad laimėjom ir laimėjom įtikinamai. Gera buvo energija, lakstėm taip, kaip reikia, taip, kaip įsivaizduoju, turi žaisti krepšininkas, kuris išeina į aikštelę ir minutę ir penkiom. Na, gaila, kad Jucikai nepavyko pramušė akį. Šiaip patenkintas vyrų nusteikimu, noru, stropumu. Na ir, aišku, rezultatų. Kaip mano treneriai, ar šiandien jūs taip gerai žaidėt, ar nuleidė, jau rankas buvo vienas žvaigždžių krepšininkai? Aš manau, kad vis tik mes matėm ir Žalgirio žaidimą, tos komandos tikriausiai, kurios sakysim, sportuoja gal daugiau, didesni krūviai, jos šitą maratoną rungtynių, kai reikia žaisti kas dvi dienas, jos labiau laiko krūvis, aš manau, čia ir šitas faktorius suvaidino rolę. Playoffų raunde visada yra tos komandos, kurios daugiau dirba, jos turi pranašumą, jeigu ilga serija. Dabar turėsit pertrauką šiokią tokią, kai bandysit jie pasinaudoti, koks bus tas treniruočių? Na, mes pertraukos kaip ir tokios, taip, mes savaitę laiko turim, bet mes pirmadienį jau sportuojam, kai visada turim savo susidėlioję savo treniruočių procesą. Na, ruošiamės Lietkabeliui, komanda rimta. Žaidžia gerai, reiks pasiruošti. Džiaugiuosi, kad užimėm antrą vietą reguliariam sezone, turėsim savo salės pranašumą, nes namie vis tik mes žaidžiam geriau negu išvykai. Paskutinės rungtynės prieš Lietkabelį laimėjot labai užtikrinti, ar tai parodo, kad skirtingo lygio komandų šiuo metu tai yra? Ne, nemanau, nes vėlgi nenoriu kalbėti apie kitas komandas, kalbėsiu apie... Dažnai priklauso nuo mūsų. Su kokiu nusteikimu, su kokia energija ateinam, nors manau, kad dabar jau negalėčiau kažkokių suras papildomų motyvacijos žodžių komandai, kada play-offai ir kada pusfinalis. Reiškia, viskas mūsų rankose, mes kaip ir, sakykim, bent jau ant popierio jaunesni ir manau, mes turėtume išnaudoti šitą savo pranašumą. Treneri, ar finalas yra... Tai, ko norėtume čia mes sezone užtektų patekti finalą? Nenoriu kalbėti apie finalą, kadangi dar reikia žaisti pusfinalį. Jeigu pavyktų prasibrauti iki finalo, tada žiūrėsim, kaip bus.